sacro sonido. Es maestra. Estoy perdido. Mando mail. Su TV šešiais Valentino dieną švęs kitaip. Vot teisingas kanalas. Susitvarkyti automobilį arba garažą paprasto siurblio neužtenka. Šis universalus valymo įrenginys lengvai šalina sausą ir šlapią purvą. Tinka susiurbti vandenį, pasiekia sunkiai prieinamas vietas automobilio salone. Jau nuo pirmadienio Lidl parduotuvėse daugiafunkcijos sauso ir drėgno valymo siurblys tik už 39 eurus. Lidl, taip gyventi verta. Viena avis, dvi avis. Purškalas Hypnozan Express greičiau už 1000 savių. Pilnos lentyno šviežių lietuviškų produktų. O vasario 14-20 dienomis už ypač mažas kainas. Rūkytas lydytas sūris visiems 99 centai. O karališki kvietiniai miltai 77 centai. Maxima, tai ko reikia. Ir vėl tie spogai. Aš negaliu eiti į koncertą atrodydama taip. Sveika gražuolė. Naudo Garnier Pure Active 3 viename su baltuoju moliu ir eukaliptu. Kaip valiklį prieš spogus, kaip šveitiklį prieš inkštirus, kaip kaukė riebiai odai. Skaisti, švari oda ir jokių problemų. Aš noriu šiandien su tempim šor, švelniu. Pradėk dieną su švaria oda. Pure Active 3 viename. Garnier. TV6 pristato kultinio Zero tęsinys. Mirtina komedija apie šalį, kurioje norisi gyventi. Mes valdžia! Zero 3. Kinuose nuo sausio 27 dienos. Ir šio laikiški naujieji Galaxy A jau bitėje. Įsigykite Samsung Galaxy A3 arba Galaxy A5 bitės salone ir dovanų gaukite telefono ekrano draudimą metams. Bitė. What have you got there, kid? My own 3 points. What do you mean? I can eat it any time of the day I want. It has cocoa cream, and nobody else has touched it but me. Do you have a marker? Yeah. Kia Sportage su OHO efektu, su daug išmaniosios įrangos. Panele, bet aš tai žinau, kaip atrodo servetėlė. Pažiūrėkite atidžiau į patrauklių telefonų pasiūlymus. Dabar Huawei P9 Lite, P9 ir Just 5 Freedom telefonus galite įsigyti itin geromis kainomis. Teledu, ką mokėti daugiau? Jis tobula žudimo mašina ir jis nepamiršo krovinos skolos savo priešams. Keanu Reeves grįžta į tikrą karą antroje veiksmo ir efektų bomboje. Jonas Vaikas 2. Kinuose nuo vasario 10. Daugumos mūsų namuose yra auksinis radiatorius. Todėl dabar galite gauti paskolą šildymo sezonui, kurią gražinti pradėsite tik jam pasibaigus. Kredit 24. Ar sakote netikiu senėjimą lėtinančių kremų efektyvumu, kol tuo neįsitikinsiu savo akimis? Revitalift Laser jūs įtikins. Kremas nuo senėjimo numeris vienas pasaulyje išdrįsęs mesti iššūkį lazerio procedūrai. Revitalift Laser iš L'Oreal Paris. Paspauskite netikiu efektyvumu.lt ir užsisakykite mėginėlį 2 savaitėms. Išbandykite ir pamatykite rezultatą savo akimis. Afta gali sukliudyti net svarbias užduotis. Atsiradusi žaizdelė burnoje ir nemalonus deginantis pojūtis. Anaftin padeda malšinti skausmą ir diskomforto pojūtį, nes sukuria apsauginę plėvelę, kurioje yra alavijų ir hialurono rūgšties. Tai skatina gijimą, taigi galite būti atviri naujam gyvenimo skoniui. Anaftin – gelis, purškalas, skystis burnai skalauti. Ima pietų mėgelis?
Išbandyk naują karamelės skonio Nescafe 3 viename Warmi Caramel. It all starts with a Nescafe. Visos mūsų mintys sukasi aplink maistą. Dėl to padangų mūsų parduotuvėse nerasite. Šią savaitę perkant indelį tepamo kremo Nutella, antras nemokamai. Kilogramas lietuviškų bulvių tik 17 euro centų. Iki, mes visi norim sutaupyti. Amžių istorijos pripildyta. Nepriklausomybės kovų užgrūdinta. Šalia giria gyvybė iš Lietuvos gelmių. 38, right? Matches the murder weapon. Kaulė ir būtas jau neslepia savo meilės. Nors darbe romantikai vietos būna nedaug. O kartais tenka apsimesti įvairiausiais personažais. Netradiciniai bylų narpliojimo būdai. Ir intriguojančios nusikaltimo atomazgos detektyviniame dviem Emmy nominuotame seriale Kaulai. Darbo dienomis 6 vakarais per TV6. No. Yeah? Britės ar amerikietės? Kurios yra gražesnės, įsimintinesnės ir vertos geriausiųjų titulo? Merginos kausis ne tik už save, bet ir už savo šalį. Tad kova bus dar karštesnė ir atkaklesnė. Daug nuotaikingų užduočių, kuriuose 14 ilgakojų turės atskleisti savo gražiausius bruožus. Top modelių serijos. Darbo dienomis 3 po pietų. Šlapimo puslė. Urilif. Protingas pasirinkimas šlapimo takų funkcijai palaikyti. Urilif. Tik viena tabletė per dieną. Jei važiuojant autobusu ant stogo užkris žmogaus kūnas, arba pamatysite jį parke, būtinai praneškite SSA kriminalistams. Jie jau žinos, ką daryti, į ką atkreipti dėmesį ir ką patikrinti laboratorijoje. Populiarusis detektyvinis serialas CSI kriminalistai. Darbo dienomis 7 vakaro per TV6. Programą pristato Mito. Efektyvūs statybiniai mišiniai. Buvęs FTB agentas Rikas smaginasi autoservise. Nes dabar jis mechanikas. Bet buvusios merginos neapgausi. Ji greitai atpažįsta Riką. Ir 15 metų slapstysis nuo narkotikų prekeivių, dabar jis turės bėgti su ją. Paukštelis Prok. Penktadienį per TV6. Lieka trejos rungtynės, o Vytis vėl grįžta į namų areną. Žmonės tikrai atiduoda savo širdį, palaiko. Jie tai mato, girdi, žino. Sirgalių užnugaris lemiamose reguliaraus sezono kovose. Dvejos rungtynės namie prieš Sūduvą ir Šilutę tiesiogiai per tv3.lt. Projekto draugas smskredit.lt. Pinigai reikiamų metu. Ir toliau nemažindami tempo plėsime geografiją ir aplankysime dar daugiau Lietuvos mokyklų. O su Andriumi Gudžiumi bandysime įminti paslaptį ir sužinoti, kaip mūsų šalyje užauga vis nauji pasaulinio lygio disko metikai. Lietuvos mokyklų žaidynės šeštadienį 9:30 tik per TV6. Dėkojame mūsų rėmėjams Maksima ir Lietloto. TV3 ir Topo centras pristato. Širdis pradėjo plakti stipriau prieš 95 metus. Lietuvos krepšiniui 95. Švęskime kartu galingame šou jau balandžio 23 dieną Kauno Žalgirio arenoje. Vartus į areną atveria. Širdimi su krepšiniu. Ir aš ten būsiu.